Sveiki, taigi praėjo pirmą dieną, pamiršau, bonjour, praėjo pirmą dieną mano prancūzų kalbos mokymosi ir šiek tiek sugalvojau padaryti mini vlogą, kaip ir minėjau, tai po šio mano video, po šios mano galvos kalbėjimo bus toksai trumpas dalykas, kas vadinasi kalbų mainai. Tai susiradau vieną prancūzę, kuri mokosi Vilniuje ir kuri nori išmokti lietuvių ir su ja mes pasistengsim vienas kitą išmokyti lietuvių ir prancūzų atitinkamai kalbų. Tai mes padarėme tokį Google Sheets failą ir jį tiesiog aklai surašėme daug sakinių. Nu kaip aklai, aš sugalvojau tos sakinius angliškai, nes žinau, kokiu man reikės, apie tai, kas aš esu, ką aš veikiu, ką aš noriu, turiu, galiu veikti. Ir pagal tai aš po truputėlį pradėjau, taip labai skamba smagiai ir protingai, dekonstruoti prancūzų kalbą. Tai yra iš jau aiškios parašytos kalbos dar labiau išsiaiškinti, kaip jinai veikia ir į ką reikia atkreipti dėmesį. Taip, kad tuo įmesiu tokį vieną screencastą, bus apie 5 minutės video, būtinai pažiūrėkit, nes po to seks mano kalbėjimas prancūziškai. Taigi, antra diena, motivacijos daug, noro daug, informacijos labai daug, stengiuosi perprast tarimą, kas yra labai sunku, nes kalba nėra fonetinė ir tiek. Taigi, susimatom jau po poros 5 minučių ir iki. Sveiki. Taigi, atsidariau Google Sheets, kur mes su viena prancūzė pabandėm po truputį dekonstruoti lietuvių ir prancūzų kalbas. Kadangi mokysiuosi prancūzų, tai pasakosiu labiau apie prancūzų kalbą. Ir ką mes matome? Turime tris stulpelius, tai yra lietuviškas, angliškas ir prancūziškas. Ir aš ir jinai parašėm angliškus sakinius, labai paprastus, apie tai, kas yra labai aktualu. Ką mes veikiame, ką mes norime veikti, ką mes galime, ką mes turime. Ir šiek tiek apie save, iš kur esame, kaip kalbame, ką norime nuveikti. Taip? Tai trumpiau tariant, mes aklai vertėm viską iš anglų į dvi kalbas, lietuvių ir prancūzų. Ir iš to pasistebėjo savaime kažkokie dėsningumai. Taip? Kad jeigu aš esu, tai bus visą laiką je suis. Taip? Je suis, je suis, je suis. Jeigu yra, pavyzdžiui, aš turiu, tai bus tiesiog je. Taip? Je. Jeigu turime, pavyzdžiui, je travaille, aš dirbu, kur čia yra, neberandu, turbūt nelabai svarbu. Je travaille, aš dirbu, taip, je travaille tous les jours, aš dirbu kiekvieną dieną. Tous les jours, labai panašu, pavyzdžiui, ispanų, todos los días, taip, todos los días. Ir jour tariasi kaip bonjour, taip, gerą dieną, labą dieną. Toliau, jeigu yra neiginys, vien iš šitų sakinių aš galiu suprasti, kaip jisai formuojamas. Lietuviškai sakome tiesiog, aš einu, aš neinu. Prancūziškai truputėlį bus sunkiau, nes prisidės ne prieš pradžią veiksmažodžio ir pa pabaigoje. Tai, pavyzdžiui, je travaille, dirbu, je ne travaille pas, nedirbu. Pavyzdžiui, aš neturiu daug laiko, je ne pas beaucoup de temps, neturiu. Daug laiko. Ir iš tokių keliolikos ar keliasdešimt sakinių aš jau moku pasakyti, aš noriu, nes visur kartojasi, je veux, taip, je ne veux pas, aš nenoriu. Taip pat, je dois, aš turiu, aš privalau, je dois travailler, aš privalau dirbti. Ir panašiai, trumpiau tariant, iš tiek nedaug informacijos mes jau galim pasakyti labai daug. Arba aš galiu pasakyti taip, kaip formuojamas neiginys, kaip yra linksniuojama turiu, galiu, noriu asmenyje aš, nes kalbu apie save dažniausiai, ir kaip formuojamas paprastas sakinys esamajame laike. Dar labai svarbi informacija yra vačiava, dešiniam virštiniam kampe, tai yra mano elektroninis paštas, kurį susikūriau, kai man buvo 15 metų, kas buvo labai protingas žingsnis, taip kad jeigu turit klausimų, galit parašyti čianai, lauksiu žinučių. Tai trumpai tiek. Dar truputėlį įmesiu vieną video po šio mini screencast apie tai, kaip aš kalbu prancūziškai. Ir taip, tai toks būdas yra naudojamas, kai aš mokau lietuvių kalbos, užsieniečius arba ispanų ar vokiečių lietuvius. Pirma, mes stengiamės išmokti pagrindinius dalykus apie save, ką mes veikiame, norime, turime ir galime. Ir po truputį tada plečiame žodyną ir išmoksime naujas konstrukcijas, naujus žodžius ir naujus sakinius. Kuo geras toks metodas, kad mum nuo pat pradžių jau sekasi kažką apie save pasakyti ir sukonstruoti daug sakinių. Tai čia buvo tokia nekivaizdi reklama,
kurios niekas nepastebėjo. Ir nežinau, kodėl aš malu pirmin atgal, bet laukit kito video, tai yra po šio video iš karto ir pakalbėsiu toliau. Iki ir pasimatysim jau greitai. J'ai beaucoup de temps parce que je ne travaille pas tous les jours et je veux apprendre le français. C'est pourquoi parle anglais, espagnol, russe, lituanien et et je suis perdu. Mais tout le monde me dit bonne chance. Et je dois apprendre plus. Daugiau mažiau papasakau, ką aš čia išmokau per kiek čia per beveik porą dienų. Nežinau, ar mane supratot, bet aš tai supratau, kas yra geras pasiekimas. Ir ką aš pavartojau, tai yra du veiksmažodžiai. Je veux, aš noriu. Je dois, aš turiu. Taip pat dirbti. Je travaille, dirbu. Tous les jours, visas dienas arba kasdien. O pasakiau, kad nedirbu. Je ne travaille pas, nedirbu. Ir pasakiau, kad visi žmonės sako sėkmės, linki man sėkmės. Tai atrodo labai mažai, bet kai toks tarimas yra neakivaizdus, man teko gan labai pavargt, kad suprasčiau, kaip jisai yra, kaip jisai veikia. Tai daug laiko praleidau YouTube'e, žiūrėdamas video su garsų paaiškinimu ir iki šiol dar negaliu skaityti laisvai, nes vis pamirštu, kas kaip kur tarėsi, nes yra labai daug išimčių, bet esmė paprasta, kad jau pradėjau, jau galiu kažką pasakyti, jau kažkur kažką suprantu ir matau, kad labai yra panaši kalba ispanų ir anglų. Taip, kad čia yra privalumas man ir taip, tai buvo pirmas mano video prancūziškai, tai yra tie 5 sakiniai, tikiuosi bus geriau ir sekite, adios!